Sibet lašybos. Neatsakingas lašimas gali sukelti priklausomybę. Ką žiūrovai, labą dieną, turim Kazį Maksvytį eterį. Įsižiūrėkit būtinai paveikslus gražius už kaip si trenerio nugaros. Fone. Pas laisvalaikiu šiek tiek tapau. Tikrai daug laisvalaikio, pati ta profesija, kaip sakyt, kur laisvalaikio, va? Taip, šeimos nėra, tai va, reikia kažkaip laisvalaikio užimti. Toj pačioj vietoj visus šitus metus gyvenat ar keitėt kažkaip būtą? Keičiau antrais metais, bet grįžau į tą patį, kurį buvau pirmais metais, dėl lokacijos šiaip ir patys. Grįžau tai, kas išbandyta. Kodėl nelikot, kur pabandėt per antrus metus? Na, paprasčiausiai, net ir šitą būtę norėjau likti, bet šeimininkai nusprendė nelaukti per vasarą, žinot, visi daro biznį. Bet turbūt pasimokė, turbūt nebuvau pats blogiausias klientas, tai jau palaukė šį kartą ir šį kartą susidarė normaliai. Tai jau matyt turėjo patirties, kad kas nors pridirbo kažką per tą laiką. Na, buvo dar ir tas pandeminis laikotarpis, tai jie gal galvojo, kad teko išvažiuoti pirmą sezoną, jeigu atsiminas šiek tiek anksčiau, ja. Balandžio pradžia buvo. Tai gal galvojo, kad čia dar nėra taip rimta ir kad čia su tom visom nuomom būtų ir panašiai nebus problemų, bet buvo kaip ir visur. Turbūt prastovėjo tas būtas ilgą laiką. Kaip dabar šiaip žiūrim, Europoje ten daug tų atkeltų rungtynių, viską ten aiškinasi komanda savo COVID-o protokolus, kiekvieno lygoje Rusijoje yra kokios nors taisyklės. Šiaip pas jūs atrodo, dabar liktai mačiau kažkurios atidėtos rungtynės vienos buvo, bet kad ten labai atidėtų kažką, tai atrodo nieko nevyksta. Nėra taip, kad ten pasižiūri į Italiją, kokią Vokietiją, ten žiūri pusę, ar ten visų rungtynių net nėra. Ta toks vaizdas, kad mes pas mūsų atėjo tas iš Eurolygos. Tą patį mes žaidėm su Zenitu, po rungtynių pas jos iš pradžių 5 atvejai, po to dar prisidėjo. Mes automatiškai pasitikrinom savo komandą, nors tokių kaip ir simptomų buvo, atrodo pas kelis, bet susirgo, ačiū Dievui, tik tai vienas kol kas vadybininkas, tai ne komandos narys. Taip kad tie, kurie turėjom neigiamus, visi grįžom ir treniravomės. Kažkokio tai protokolo nėra, mes paprasčiausiai patys iškirtum, kad Zenitas, pas Zenitą yra daug atvejų, tai prieš susirinkant į treniruotę pasidarim testą. Tai kol kas, liktai didesnių susirgimų nėra, nors kažkokie bendri požymiai jautis pas keli žaidėjus, tai buvo ir gerklės skaudėjo ir panašiai, bet taigi testas buvo neigiamas, tai sportuojam. Pilnų pajėgumų. Bet tokių taisyklių, kaip ten, tarkim, Lietuvoje nėra, kad ten, tarkim, bet sukontaktuoja per rungtynę su ten sergančiu, jeigu serganti komanda, jeigu ten pas jis vienas atvejs ten izoliuoja 3 dienom būtinai ir taip toliau, ten tokių tikslių, tai jau čia kaip kiekvienos komandos išmonė, ar ne, kaip ten kam paeina? Ne, tokių kažkokių grįžtų nėra, nors tai reikėtų turbūt, kaip kitose šalyse yra. Šiek tiek supaprastinti yra, dabar tik reikia vieno neigimo rezultatą, anksčiau reikėdavo net 2 sulaukti. Bet kokį dienų skaičių išsirkti, panašiai dabar paprasčiausiai, kaip pasveiksti, kai sulaukti neigimo testo, gali grįžti bet kada. Tai paprastina biškį jums darbą irgi. Na taip. Ir nėra, kad taip, kad sužinai serga viskas 2 savaitės, jau žinai, kad autos, ne, problemos su treniruotėms, su rungtynėms, su viskuo. Taip, problema ne tik su tais sergančiais, bet pirmais metais teko 2 kartus išėti į tokią izoliaciją, 2 savaičių praktiškai abu kartus. Tai taip, kad antrą kartą jau šiek tiek, ne tai, kad pakeitėm taisyklės, bet 10 dienų tik išbuvom tie, kurie nesirgo. Na, bet sulaukė 2 testų grįžom, taip kad nors tų sveikų, kaip sakot, per visos komandos neišmušo iš ritmo, paprasčiausiai ir dabar tas, mano nuomonė, dabar jau tos atminos nėra tokios pavojingus, jau ne taip polo kvepavimo tokius ir paprasčiausiai prasirgė 2-3 dienas, jau žaidėjai gali grįžti ir nėra tokių šalutinių poveikių ir panašiai. Taip, dabar yra pagal mane paprasčiau. Iš vis tikiuosi, kad
vis tiek tos atmenos jau panašėja lengvėja, manau, kad greitų laikų iš visų turėtų tą visą dar labiau suprastinti. Pas dar vis išimtis iš taisyklės nesilgės nekartu, nes dabar kai kurie porą antrą raundą užspėjo su žmonės, aš tai irgi to tiesiog ir galvoju, čia aplink sukasi dar nekartą neužpuolė. Aš prasirgau, jeigu pamenat, buvo to pamatas, kad nevažiavau į rungtynės, bet testai buvo neigiami ir išsitėjau antikūnius, o antikūnių nekiek nepadaugėjo, gal čia padėjo ir skipai, taip kad. Na, iš vienos pusės bijojau, kad susirgsiu tą vadinamą koroną, bet turbūt prasirgau paprastu gripu. Čia buvo rungtynės, kai praleidau tiek rungtynės su Nižnijų Novgorodu, tiek Europos taurės rungtynės su Opava. Na, bet greičiausiai, kad tai buvo kažkokia kitokia atmaina, ar tai gripas, ar tai kažkoks peršalimas. Tai irgi dar laimingasis, ne? Na, be abejo, tikrai. Ypatingai paskutiniu metu čia, kai Lietuvoje buvo toks didesnis skaičius ir pačiam neištolimo savo rato buvo minėjai netekčių. Ne taip ir, kaip sakant, nekaltai, tos lygos, tas gripas atrodo paskubidas. Bet manau, kad blogiausia jau praeiti. Šiaip kalbant apie krepšinį, trečią sezoną Spermiai yra kažkas naujo, ar jau viskas tiek pažįstama, tiek įprasta, jau čia, kaip sakyt, nieko naujo nebepamatysi? Kiekvienas sezonas yra naujas, tiek keičiasi ir komanda. Kažkiek pripratome ne prie kito, kartais tenka vieni kitus iški pagituot, kad neužmiega tiek ir klubo darbuotojus, kurie pirmais metais atrodė labiau šokinėjo apie komandą, mes visi buvom nauji, susirinkę atvažiavę, dabar atrodo, kad visi šiek tiek apsiramino. Na ir iš mūsų kažkiek naujo gaunasi, kad ypatingai su Parma mes nesam tokia komanda, kur aš galiu susipirkti tokius žaidėjus, kokius noriu. Paprasčiausiai išlenda kažkoks geras žaidėjas rinkoje, kuris atitinka mūsų kainą, mes įimam. Tai būna, kad tenka ir tada jau taktiką savo kažkiek keisti, ne pagal tai, ką dažniausiai naudoji, bet pagal tai, kas tinka tavo žaidėjams, tai puolimo, tai gynybos taktika. Tai kiekvienas sezonas yra įdomus, skirtingas. Turbūt ačiū Dievui, kol yra tie vadinami pirmi kartai, tai tol, kaip sakant, esam jau nejudami priekį, kai pradės viskas nusibost, jau tada turbūt reikės susimastyti, gal aš čia bereikalo, jau reikia kažką keisti savo darbę. O finansinės šiaip galimybės komandos prieš tuos trejus metus kito ar plus minus tą patį turit finansiškai? Jos šiek tiek suprastėjo, šiek tiek suprastėjo, mano žiniom, tiek ir žaidėjom, bet ir treneriam šiek tiek. Bet geras sąlyga yra ta, kad mes visai nenukentėjom nuo COVID pasiekmių. Mums išmokėjo visus atlyginimus, nors ir su pavėluotai, kiek teko girdėti kitose šalyse, ar toje pačioje Eurolygoje, ten iš kiek tai procentų nuėmė. Taip kad mums šituo atveju Rusijoje pavyko geriau, kadangi mes gavom viską. Pastoviai sakoma šiaip, kad ir Rusija prisiviliot žaidėjus ten permokėti, jiem reikia pasiūlyti daugiau, nes nelabai viliojantis kraštas. Nepasikeitė niekas, vis dar reikia stengti įsitikinti tos žaidėjus ir kažkuo motyvuoti tokiais būdais, kad jie norėtų į permetį. Nepasikeitė tas pats kolega Rimas, patinaitis pasakė, kad jis bandė, vėluojant Chimki atlyginimus, bandė kalbėti žaidėjus, kad čia nieko tokio, mes šitą krepšinio. Tai sakė treneriai, mes į Rusiją tikrai nevažiavom dėl, kad pagyvent nuo savo šeimų atskirai. Tai paprastą pavyzdį dažnai ir su agentais netenka šiek tiek pašiepti juos, ar net tą kartą taip pakalbėti, na, tą patį žaidėją, jeigu siūlė Neptūnai už, kaip galiu kaip pavyzdį pateikti, už 5000, jau permiai siūlo už 10. To labiau, kad tas pats žaidėjas kažkokių ten statistinių aukštumų nepasiekęs, vidutiniškas sezonas, na, paprasčiausiai, gal ne visada taip yra dvigubai, kaip aš dabar pasakiau pavyzdžiui, bet tikrai pusantro karto mažiausiai, tai turi būti kažkiek keliais tūkstančiais, turi būti didesnis atlyginimas Rusijoje, kad prisiviliot žaidėją. Ypatingai dabar ir tuo pandeminiu laikotarpiu, pavyzdžiui, aš kol kas dar negalėjau pamatyti savo šeimos, nes
nespėjo sutvarkyti vizos formalumų. Na, čia netokia šalis, kaip, kaip pavyzdžiui, kokia Ispanija, kur tu sugalvojai iš Lietuvos, pasidarai COVID testą, ar pasiskiepiai ir nuvažiavai. Atsiranda tokių papildomų trikdžių ir ypatingai amerikiečius, užsieniečius tai veikia, kad kadangi tu negali laisvai keliauti, tavo artimieji negali laisvai keliauti. Taip, kad, ir kaip sakant, dėl to tie rusų klubai moka turbūt tą tokią šiek tiek didesnę kainą ir kitaip jiems nepavyksta pasiūlyti žaidėjai. O šiaip, vat jūs kaip dirbęs Lietuvoje, dirbęs Rusijoje, jaučiasi žaidėjų grinai požiūrį ir sezono metu, kad jie į Rusiją atvažiuoja grinai, nu, užsidirbti pinigų kartais, kur ne tiek iš tos meilės krepšinį, bet vat motyvacija yra žmogui atkentėti, nu, ne atkentėti, bet ta prasme, kažkiek gal ir atkentėti, jeigu ir be šeimos tą sezoną, kad, nu, vat, patkentėsiu, užsidirbsiu ir tiek man gana iš šito sezono. Na, kartais sunku tai būna atskirti, žinot. Bet kuri man vis tiek visi pirmo žaidėjas yra labiau linkęs žiūrėti save, tai po to linkęs žiūrėti į komandą. Taip kad ir šiuo atveju, na, sunku kartais pasakyti, žaidėjas kartais būna, pavyzdžiui, labiau egoistiškesnis dėl to, kad jisai nori savo pasidaryti statistiką, dėl to, kad jis nori užsidirbti pinigų, na, jaučiasi, galiu pasakyti, pavardėm nenoriminį, bet tikrai aš net supykęs kažkada esu pavadinęs biznieriais tokius, kad jie labiau užsiima biznių, ne krepšinių. Būna tokių pavyzdžių. Na, bet kad vien tik tai čia į Rusiją suvažiavę biznieriai, tai būtų sunku pasakyti. O šiaip trenerius, bet erzina tokie žaidėjai stipriai, kai tu jauti, kad žmogus, nu, jam tas krepšinis ne tiek malonus, kiek malonų pinigus uždirbti ir daugiau ten, daugiau jokių emocijų didelių nejaučia. Dažniausiai tai būna surišta, jeigu jau toks žaidėjas yra, jisai, kaip sakant, nenaudoja, jo pagrindinis tikslas yra atvažiuoti pasimti pinigus. Jisai nenaudoja kažkokios papildomos energijos treniruotėse, gal šiek tiek per rungtynes pasistengia, nelabai, jam nelabai įdomu, gal net komandos visa sėkmė, jisai pasirašė sutartį, jisai liktai ateina, treniruojasi, nepažeidinėja jokio punkto, bet tų treniruočių kokybė galbūt nėra pati geriausia, ar santykiai su komandos draugais kartais nuo to gali nukentėti, nes jis paprasčiausiai, jis liktai nieko nepažeidžia, treniruojasi, klauso, dirba, bet jeigu žiūri bendrai, matai, kad jis šiek tiek nepersistengia ar nesiaukoja dėl komandos, o tai jeigu toks žaidėjas tik tai vienas ar du, tai jau, jeigu du ar trys, tai jau iš viskas. Tai. Iš trenerio pusės įmanoma kažką darys tokiais, ar jau jeigu žmogus su tokiu požiūriu, tai vargytų ten kažką išmušiu iš jo? Na, žinot, jeigu žmogus su tokiu požiūriu labai sunku pakeisti, dažniausiai tai gali būti, dažniausiai turbūt jau kažkiek pažaidę, kaip šinį būna jau netoli veteranų ribos. Paprasčiausiai renkant į žaidėjus irgi daug kas pasižiūri, na, gerai, Rusija, Turkija, Ispanija yra tie klubai, kurie tos lygos, kurios stiprios ir kurios moka atlyginimus, bet tu žaidi to pačiu stipriam lygį, bet jeigu žaidėjas pradeda keliauti kažkur po Korėją, Filipinai, sakės, tos rytų Azijos šalis, taip kad jau jisai yra labiau linkęs, kaip sakant, mažiau treniruočių, neblogas atlyginimas, jau šitą reikėtų atkreipdėsi. O lietuvių tokių žaidėjų esas sutikęs, nes šiaip apie lietuvius dažniausiai, kas atsiliepia ten iš trenerių, sako, labai ten tokie darbštus visą kitą, ar tokių, kad materialistai kažkokie labai būtų, tai retesnis gal atvejais, negu ten kokie amerikonai ar kažkas tokio. Ar na, ar matot, aš rečiau turbūt, jeigu taip reikėtų atsakyti, turbūt tarp lietuvių rečiau. Be abejo, ir aš pats dar kol kas tik esu daugumą pradirbęs Lietuvoje, dar kiek dirbau Rusijoje, tai tik turėjau tos kelis lietuvių žaidėjus. Tai Bet dažniausiai tai, ne, lietuviai dažniausiai tai dar, taip pačioje Lietuvoje galiu pasakyti, kad nors biudžetai mažesni, tu paties LKL lygis yra gana neblogas. Vietiniai žaidėjai gauna mažesnės algas negu, pavyzdžiui, rusai, bet na, lietuviai vietiniai žaidėjai yra kokybiškesni. O iš rusų kartais būna situacija, kad turi rusam permokėti, kad rusų komandai būtų, o rusų lygis, nu, ta prasme, rinkos kaina, aš turėjau menį, kur rusų kelių lygis toks būna, bet jie turi žaisti toje komandai, nes, nu, kaip reikia. Jaučiasi kartais iš jų toks gal mandrumas, iš kai kurių, kad, nu, jie gal per gerai apie save truputėlį galvoja, negu ten jie, tarkim, kitur išvažiavę, nei ten jiem reikalingi kažkur būtų, nei jie tiek uždirbtų.
Na, turbūt, jeigu jiems reikėtų važiuoti iš Rusijos, jie daugumą iš jų gautų mažesnės algas, bet kadangi yra stipri lyga, gana turtinga lyga, tai kad tiems rusams kažkaip atsiranda tos vietos, tai jeigu ne vienoj komandai, tada į kitą komandą, toks kaip ir sukasi ratu, bet jau nėra tokio fanatizmo, kuris būdavo anksčiau, kad tikrai permokama vietiniams ir vien už tai, kad turi pasą. Jau yra ir nemažai sistemų, ir tas pas Nižnį Novgorodą, kurio brandulį sudaro tokie rusai, nepasakysiu, kad pačio aukščiausio lygio, bet na, pusė iš jų bet žaidžia rinktiniai. Tas pats Krasnodaras turi savo gana neblogą jaunimo rengimo sistemą, pastoviai laimi jaunimo čempionatus. Na, ta pati Permė, tai krepšinis populiarus, na, o tie turtingieji klubai, jie paprasčiausiai, kaip dažniausiai būna, laukia ir susirenka visą grėtinėlę, kas periferijų iškyla, jie tada tos jaunesnius geresnius žaidėjai susirenka. Tai, tokių ženklų yra, kad rusai, tas pats Aptodoras, na, tikrai stiprius legionierius turi, bet gana neblogus jaunus žaidėjus, kad šiek tiek keičiasi ir rusai patys bando užsiauginti žaidėjus, nebėra tos mados, kad permokėti, perpirkti kažkur tai turinti Rusijos pasą. Jau tavo TB lygą ganėtinai gerai pažįstat. Yra, kas jums nepatinka joje, va, ta prasme, grinai specifikoje kažkokioje Rusijos krepšinio, Rusijos lygos. Yra, kas erzina, bet tų, kad kelionės ten yra būna visokios. Yra, bet nelabai noriu sakyti, o to lygų žaidžiu. Ok. Yra tam tikrų tendencijų, kurių aš turiu ne tai, kad nusiskundimų ir panašiai, bet tokių turiu įtarimą, bet nelabai galiu apie tai kalbėti. Ok, kada nors, kai nebėdėtų. Pakalbėsim, kada nors, taip. O FIBA Europos taurė, šita visa, kurią žaidžiat, pernai buvo toks drunesnis formatas jos, kur ten porą kartų, žodžiu, sužaidėt ir realiai turnyras tas baigėsi. Toks grinai taurės turnyras ir gavosi praktiškai. Dabar jau toks standartinis formatas. Kiek prasmės šitam turnyre yra? Ar yra daug prasmės? Nu, atrodo toks, nežinau, kelintas, šiek ketvirtas pagal pajėgumą Europos turnyras. Yra motyvacija ir prasmė jame labai, labai žaisti? Ar toks dalykas, nu, kaip sakyt, užpildyti rungtynių skaičių, gerai, europinė patirtis, bet ir tiek? Manau, kad gerai žaisti tarptautinėje rinkoje, nes tokį, tai mes nežaistumėm, mes žaistumėm, mes turėtumėm vienas rungtynės per savaitę, o kartais net pridedant visus langus, pridedant kartais per karašio įsakius įpatumus, tai kartais būna, gali būti net dviejų savaičių, pavyzdžiui, tarpas, jeigu yra nelyginis komandos skaičius, taip kad manau, kad gerai yra dalyvauti tarptautinėse turnyruose. Lietuvos komandos dažniausiai juose nedalyvauja, todėl kad mes neturim biudžeto, papildomų biudžeto, nors kaip pamenu, ir Mindaugas Balčiūnas sakė, kartais ten būna labai jaukingos sumos, dėl ko Lietuvos komandos, pavyzdžiui, nedalyvauja taip pačioj FIBA Euro Cup taurėj, nes trūksta, pavyzdžiui, 30 tūkstančių eurų kelionė visam sezonui. Na, paėmo 40 tūkstančių, tai paėmos visos metinį biudžetą, atrodo, nėra jau taip baisu. Dėl lygio yra verta ar neverta dalyvauti, manau, kad šiek tiek tos komandos yra atsirinkusios, būna nepatranka, tą pačią FIBA Euro Cup, taip kaip pirmais metais, kaip pernai žaidėm, kad visos, kurios padavė paraiškas, jis dalyvavo ir dar liko, dar atsvina tuščia vieta. Taip, kad dabar einam į antrą etapą, tos komandos vis stipresnės, tikrai ir Tuku, Bučisichy, ir Aptodoras žaidžia kol kas tam pirmoje trečioje vietoje. Na, mūsų ta pati Parma. Manau, kad dabar bus visai įdomu, tai manau, kad naudos yra. Tik tai klubams yra kažkas papildomą finansinį naštą, ne visi jie gali pakelti. Man atrodo, ilgiausiai jūsų kelionė dabar į Portugaliją buvo, ne? Kaip iš Permės į Lisaboną kelionė atrodo? Na, ten susidėjo daug tokių blogų faktorių. Su pirma žaidėm rungtynę su CSKA namie. Kadangi dabar dėl COVID situacijos yra mažiau skrydžių, jau turėjom 5 ryto išskristi iš Permės, kad pasiek Maskvą. Na, skrydis į Portugaliją buvo tik tai 5 valandą Maskvos laikų, tai turėjom
kažkur pasimti viešbutį netoliai ir uosto, ten pabūt. Po to jos nuluot 5-6 skrydis, 6 valandų skrydis, jeigu būna 5,5 valandos skrydis į Lisaboną. Lisaboną buvome vėlai vakare, 11 vakaro, ir kitą dieną jau buvo rungtynės. Rungtynės vietos laiku buvo berods 8 valandą vakaro, kas permės laiku 2 valandą nakties. Na, prie viso to komanda gana prastai pradėjo rungtynės. Dar ir antram kelinį buvo išvytas ir treneris iš aikštelės. Ir pralaimėjom gana daug taškų, taip kad nėra lengva. Toks skrydis turbūt pats sunkiausias, pats vienas iš sunkesnių, kiek yra tekę. Ir rungtynių skaičius nedidelis. Ta prasme, tarpas tarp rungtynių nedidelis ir reikia suspėti nuskristi. Ir valandų skirtumas. Taip kad komanda visiškai buvo išsiderinus ir pralaimėjom tos rungtynės. Bet paprasčiausiai be jokių variantų. Nu, blembo, žais kaip antrą nakties savo, kaip sakyti, įprastų ritmų, čia tas pas vos ne kaip į kitą žemyną nuvažiuoti ir žais, čia tiesiog. Taip, dar įmant, kad ankstyvi neatsistatymas po rungtynių, ankstyvas kelimasis, na, būna šitam sezone, šiek tiek yra sunkiau šitos sezonus dabar su keliavimais, na, kadangi paprasčiausiai sumažėja skrydžių tarp šalių, yra ties sugriežtinti COVID reikalavimai, taip pat kelionės yra šiek tiek sunkesnės. Už ką ir treneris tada išvarimo prisiprašė? Na, turbūt nelabai taip pelnytai turbūt. Žinot, kai komandai nesiseka, tai bandai kažkaip pažadinti žaidėjus. Na, turėjau priekaištų žaidėjams, turėjau priekaištų ir teisėjams, bet jie nebuvo blogiausi to vakaro veikėjai, bet kažkaip turbūt visos tos neigiamos emocijos susidėjo vieną visumą ir teko šiek tiek išrūbinęs antrą dalį stebėti. Daug kartų šiaip esat stebėjęs dalį rungtynių išrūbinęs. Ar suskaičiuoja dar ar nebe? Jau, ta prasme, koks kiekis susidarytų? Dar tas 3. Bet kadris, ne labai daug. Čia, nu, gal dar koks kartas ir būtų, bet dabar ką atsimenu, tai 3. Nėra kom didžiuotis, ypatingai dėl paskutinių išvarimų, tai šiek tiek na, per anksti, tai būtų kažkiek jau pažeidžiamas per daug, jeigu antram kelinį tave išvaro, būna kaip kažko emocijų susikaupę rungtynių gale, ten, na, šiaip, čia šituo atveju visai prisėmiau kaltę ant savęs, kad na, negaliu tai pelkis, negaliu tai palikti komandos, nepasibaigus dar net įpusėjus antram kelinį. Šiaip pastarojame, tai, nu, taip, pertraukiau. Čia yra jau labiau pačio problema, reikia būti ramesniam, reikia būti, kaip sakant, labiau sukontroliuoti savo emocijas. Nu, atrodo, ramus žmogus. Buvau. Krepšinio trenerio darbas palieka neišdildomą pėdsaką. Psichikoje. Centrinį nervų sistemą, negaliu sakyti, gyvenime jis dar toks pats su ramus, gana susitvardau ir saugiau priimti ramius sprendimus, kažkada toks buvo ir žinio aikštelį. Visiškai galėdavau ramiai, nereaguodamas prasidėti su sunkinės. Ir kaip sakant, kur ramesnė galva, šaltesnė nervai, geresni sprendimai. Na, paskutiniu metu turbūt kažkaip vis labiau įsivėlė į tas rungtynių emocijas. Kartais jis padeda, reikia užvežti žaidėjus komandą. Nuo to užsiveda, bet kartais ir pamaišo. Jeigu pradedi vien tik tai žiūrėti, ką daro teisėjai, arba nuo mažiausios kažkokios smulkmenos taip save išvedi iš ritmo, kad po to nebegali kontroliuoti rungtynių. Po to pasibaigus rungtynėms taip save kartais pabaro biškį, kad galėjo būti šiek tiek ramesnis ar priimti geresnį sprendimą, o tai ta visą padeda šaltesnį galvą, kaip sakant. Bet rimtai su kiekvienais darbo metais jaučiasi, kad ta įtampa prisikaupė ir jau nervai truputėlį nebe taip laiko. Nu, ta prasme, net kartais racionaliai supranti, kad gali save kontroliuoti, bet tu nieko negali padaryti o to momentu. Aš pasakysiu taip, bent kiekvienam gal skirtingai. Aš taip pačiu, kad vis mažesni dalykai gali išvesti iš pusiausvyros. Jeigu anksčiau tą kantrybės taurė turėdavo tu daugiau lašų prisikaupti, kad tave išvestų visai, o dabar kažkaip jau tai kartais tik jau reikia nedidelės smulkmenos,
Na, bet be abejo, tikiuosi, kad pavyks jį tad sukontroliuoti dar ilgiau ir vėl grįžti pas savo ramesnį lygį, bet tikrai suprantu vyresnius kolegas, kurie nesu vienas sukalbėjęs, kad na, ne visi ir pakelia tos emocinius krūvius, kurios tenka patirti. Trenerių kambarių čia Valerijono lašai nestovėjau. Jie labai apgaulingi, Valerijono lašai apgaulingi. Jeigu apie tos lašus kalbam, tai jie tikrai jie neįsprendžia problemas, jie tik galbūt ją gali nutolinti. Trenerių dirbo jau virš 20 metų, tai kad visko yra tekę išbandyti, bet labiausiai žinau, kad turbūt labiausiai kažkoks aplinkos pakeitimas, ar tai jeigu yra šeima, kažkoks su vaikais, nežinau, su tėvais pabendravimas, bet visai ne apie krepšinį, kažkaip pakeisti aplinką, pabandyti nukreipti mintis į tavo malonius dalykus, turbūt šitaip geriausiai būtų, nes jeigu tu labai, tas pats, kas jeigu tu labai pergyvensi po pralaimėjimo, tai tu save tiesiog sugriauši iš vidaus, arba tas pats po pergalės, na, laimėjai, bet nereiškia, kad turi ten švęsti iki paryčių, kiekvieną ten, ar nežinau, kelias dienas, nes na, geriausia laikytis to vidurio, kaip sakant, nepulti depresiją po pralaimėtų, tik padaryti išvadas po pergalės, irgi net pastebėti po pergalės, ką galima padaryti geriau, kad net palaidot, kad būtų geriau kitą kartą. O nesat kada prisižaidęs su raminančiais, kur atrodo, pabandysi, gal geriau miegosi, po to kitą dieną dar toks apdujas vaikštai ir galvoji, gal nereiktų tokį nesąmonį daryti. Ne, bet kiek žinau, aš pats asmeniškai iš savo pusės stengiuosi, kad gal mažiau kažkokių tonizuojančių, ar kavos, ar tai kokolos, ar kažkokių ten gazuotų tų gėrimų, ar nepersivalgyti kitą kartą, kad lengviau užmigtum. Bet kiek žinau, kolegos yra naudoja ir tabletės, ir visokios raminančias arbatas. Taip kad aš kažkaip nelabai tą bijau naudoti tokios šalutinės tos priemonės. Kadangi jeigu per daug apsiraminsi, irgi gal šiek tiek paveiks tavo budrumą, nebe taip greitai priiminėsi sprendimus. Šiaip su komandai toks neblogas etapas, tai nuo lapkričio beros galo vienas tik tai pralaimėjimas vieningai lygui prieš Lokomotyvą. Kaip jums dabartinė situacija, kaip jums sekasi? Na, dabar, kaip sakant, dabar galiu pasidžiaugti, kol dar netėjo sekančius rungtynės. Tikrai pradedant lapkričio vidurio, jau kai žaidėm išvykoje pas rungtynės su Kalio. Tikrai komandai šiek tiek, na, jaučiamės šiek tiek pridėję ir padarėm nedidelius pasikeitimus. Na, manau, kad pasistiprinam atsivedint tą patį Likudėjų, kuris Lietuvoje yra žaidęs vietoj vieno vietinio žaidėjo. Kažkiek sudėtis pasidarė tokia įdomesnė mūsų. Galim žaisti ir aukštesnių penketų, tokių fiziškų, galim sumažinti penketą ir naudoti keitimo ginamaisiais, taip kad dabar kol kas tikrai labai gerai žaidėm, tos pačias ištraukėm rungtynės prieš Astaną, kurios prisižaidėm, taip galėsiu pasakyti, kurios jau galėjom laimėti be pratesimo ir pralaimėjom tas, irgi turbūt laimėtas rungtynės prieš Lokomotyvą, vedint 20 taškų, bet nesugebėjom išlaikyti persvaros, taip kad dabar tikrai gana neblogam keliu esam, tai tikiuosi, kad to kelio neišklysim iš to kelio, kas norėtų žygiuoti to pačiu keliu. Tai trys pratesimai šiaip su Astana, jau kai trečią pratesimą žaidžia žaidėjai, kiek jų mirusi jau pusę eurą, kurie ten 40 plus minučių varo ir reik kažkaip dar laimėti ir dar žiūrėti, kad dar ketvirto nebūtų. Na, jau turbūt tas minutės nežiūri, svarbu žiūri, ar žaidėjas pavargęs ar ne, kad jis jau žais ar ten 30 ar 40 minučių jau nebegreipi dėmesio. Tokį turbūt tokiam lygį iš vis, berods kaip šiandien, kiek aš esu, turbūt pirmą kartą teko žaisti tais pratesimus. Kaip ir minėjau prieš tai, mes ištraukim tą fantastišką paskutinį pratesimą, bet visus per pagrindinį laiką galėjom laimėti, lengvai turėjom 7 taškus likus minutai gal. Tai labai buvo tas rungtynės, tikrai žaidėm labai baguotai, mes tiesiog, kaip mes vadinam terminais, neuždarėm jų, galėjom uždaryti ir laimėti žymiai anksčiau. Na, o tada jau teko, kaip sakant, ištraukti iš tos krepšinių dievų skrinios vieną šansą, kai įmetėm tokią sunkų metimą.
Na, bet esu tokių rungtynių pralaimėjęs. Turbūt per ilgą karjerą turbūt tai kažkaip susivienodina. Bet dabar, vat minit, esat pralaimėjęs, bet šiaip jūs pastebėjot, kad jeigu apie jūs šneka, dažnai sako, kad kas jis yra sėkmingas treneris. Kad yra tiesiog, nu, čia toks objektyviai nelabai vertinamas dalykas, čia toks, kaip gali tikėti, gali netikėti sėkmę, bet daug kas sako, vat, nu, būna, kuriam treneriam nesiseka, kas jį tokiose situacijose, panašiose sunkumuose sekasi. Sutinka, kad jūs šiaip sėkmingas treneris, ar čia toks? Nelabai. Na, nežinau, bijau garsiai sakyti kažką, prisipažinti po to, nuvysiu sėkmę nuo savęs. Na, manau, kad taip. Yra buvę situacijų, kur man gyvenimo nesisekė. Prieš Zenitą pergalę turėt didelis įvykis permiai dar vis tokios pergalės, ar vis pasitaiko jums kažką nugalėti, ir taip jau kažkaip žiūrima, kaip į vos nesavaime suprantamą dalyką, kad galite padaryti? Apetitas auga bevalgant jau, kai tikrai permė didelis įvykis, ar buvo gana pagal pandeminį laikotarpį gana rekordinis žiūrovų skaičius prieš 3 tūkstančių. Nors anksčiau būdavo beveik 7 tūkstančiai, taip kad didelis įvykis, nors nesvarbu, ten Zenitas pavargęs ar jau gal net kažkoks negalodamas, bet suvedėm gana užtikrintas rungtynės, kontroliavomės nuo pirmos minutės ir patiems smagu. Na, o Permė labai myli krepšinį, jeigu minėjau pirmais metais, kad galiu kažkur ramiai pasislėp, niekas manęs nepažįsta, tai paskutinis metais jis pasikeitė, tiek nueini į kavinę ar kažkur gatvėj, pradeda žmonės atpažinti, kad nes tą krepšinį myli, gal ne taip kaip Lietuvoje, bet jau tikrai negalima. Permė jau pasidarėm tokie matomės susikrepšinką. Patinka jums tas ar erzina kartais, kaip ir daug to dėmesio? Atrodo, kartais gal po rungtynių norisi kaip tik atsiriboti ir praleisti taip laiką apie krepšinį, negalvoti ir susirgaliais ateis nebendrauti, bet vis tiek nepabėgsi. Yra dvi medalio pusės. Na, kažkur, jeigu kaip yra tekę kažkada Klaipėdoje dirbti, atsimenu, po gerų Eurolygos rungtynių teko techninį apžiūrą atlikinėti, tai praleido be eilės ir man daug, per daug nesikabinėjo, tai čia kaip ir padeda tokie, žinot. Aš kitos pusės, tai to privatumo vis mažiau ir mažiau, na, tikrai, kaip ir nori būti nepastebėtas, ačiū Dievui, kad esu, kaip sakant, mažų ūgio, neįsiskiršu aplinkos, kažkokį kepurę užsidėjęs ar akinius, galiu pasislėpti minioje. Ne taip kaip, pavyzdžiui, Sabonis, nesiduoju jo privataus gyvenimo ir tikrai užjaučiu jį, nes kažkiek pats to bandau patirti, kad na, visur, kur šiandien visur matomas, o kartais nori paprasčiausiai būti paprastu žmogum, naip, nežinau, su draugais pajokauti, aš tokia dabar visada turi toks išsilaikyti, kadangi tave atpažįsta, tave stebi. Vienintelis dalykas jums privalumas, jeigu lietuviškai išnekėsit dabar permėti, tai nesutiksit turbūt, kas supras. Tai tik tiek gelbėja. Keturiesi tik tai suprastų. Du treneriai ir du žaidėjai. No. Tarp kitko įdomiai, dabar vyksta rungtynės su Leiden, tai atvažiuoja du lietuviai ir kiek žinau, teisėjauja du lietuviai dar. O. Tai Permėj bus toks lietuvių jau desantas, labai, labai rimtas. Nu, čia jau jo. Tai čia mes būsim devynijose, būsim iš viso. Vien krepšinis dar, kitus su šeimom yra ir panašiai. Tai čia jau banda tokia. O sakot, Klaipėdoj su techninė taip paėjo praslyst, kaip sakyt, su privalumą tokį turėtų Rusijai, kokį nors bonus gaunat, kokį nors dovanų, kažko, va tokį. Ar praktinės naudos neneša dėmesys? Na, čia man minėjau, ar dabar, jeigu laimėtojai Permėj, tikrai atsiranda visokių pasiūlymų ir draugysčių, taip kad myli čia tą krepšinį, ir jeigu laimėtojai tikrai nešiuo ant rankų. Jeigu pralaimi per daug, irgi negaliu sakyti, kad per daug kažkokį kritikos lavino, palyginant su Lietuva, net. Buvau nustebęs šio sezono pradžioje, toks buvo gana kritinis straipsnis,
man, aišku, aš šitų straipsnių neskaičiau, bet man atsiuntė mūsų prezidentas. Na, kažkiek net buvo įdomu, nes pirmą kartą buvo sukritikuota komanda, treneriai, žaidėjai. Ir kaip tik prieš tą turbūt mūsų atkarpą geresnė, kaip pradėjom laiminėti. Taip, kad Permėjai nedaug reikia laimėti ir nešiojant rankų. O po pralaimėjimo per daug nesmėjau. O šiaip Rusai žiniasklaidos dėmesį gaunat, nes pavyzdžiui, net ir su Grigoniu šnekėjau apie CSKA, tai sakė, ten visą sezoną ramus prasidėjo, kol vat lietuviai nepradėjo skambinti, nes šiaip su Rusais tai ten vieną, du kartus pašnekėjo ir ten niekam nelabai, kaip sakyt, spauda domina net CSKA komanda. Nelabai. Vis tiek Rusai dominuoja, visoje Rusijoje labiau dominuoja futbolas ir turbūt ledo ritulys. Galbūt Permės krašte, net jeigu lyginant sportuojančių vaikų skaičių, krepšinis kažkur susilygina ar kartais net aplenkia tas populiariasis sporto šakas. Bet turbūt panašiai kaip Marijų. Jeigu imant jų pagrindinį flagmaną Sport Express laikraštį, ten, jeigu rasi krepšinio antraštę, tai geriausiu atveju kažkur puslapio šone, na, nedidelė pastraipa su rezultatu ir rezultatas žaidėjais. Visas pagrindinis dėmesys ledo ritulio futbolo. Sibet lažybos. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.